Sveiki, gerbėmieji. Štai nuotykių vasara mano karjeroje toliau tęsiasi ir Jonavoje Šilų gyvenvietėje, kaip žinia, rodė žinios ir kas žiūri televiziją, aš šiaip atsiprašau, bet jau 3 metai nebežiūriu lietuviškos televizijos tam, kad netraumuot savęs, reiškia, rodė apie kiaulių marą, afrikinį kiaulių marą. Na, pirmiausia, tai visiškas marazmas, tas kiaulių maras. Rytoj 11 valandą į šitą bendrovę atvažiuoja, ne į bendrovę, bet į šitą gyvenvietę atvažiuoja Jonavos buvęs miesto meras Mindaugas Sinkevičius, dabartinis ūkio ministras, kuris, aišku, aklai tiki tai, kad tokia, ką sako tokie profesoriai kaip Usonis, Laiškonis ir visokios kitokios atmatos, kurie visiškai dezinformuoja visuomenę apie tokius dalykus, apie marus, apie visokius gripus ir apie visokias kitas nesąmonės. Aš noriu iš karto pasakyti, kad aš 10 metų dirbu su skiepais, skiepų žalos srityje ir tikrai puikiai žinau, kas tai yra chemija ir puikiai žinau, kaip plinta virusai. Ir dabartinis variantas, kada kiaulės buvo piktybiškai užkrėstos tuo maru, nežinau, gal ten net nebuvo jokio maro, suprantat? Nes kada mes esam viena korumpuočiausių valstybių pasaulyje, turbūt, taip, bent jau taip mums pristato, vat šiandien per žinias girdėjau M1+, tai aš manau, kad tai visiškas marazmas, tai yra būtent pinigų plovykla, ES pinigai baigėsi ir greičiausiai įmonė sėdi skolose arba dar kas nors kažkokios tai peripetijos, kažkas tai vykė ir tiesiog dabartiniam variante visas šitas dalykas yra padarytas bombos lygyje, kad visą tai kuo greičiau sutvarkyti, kuo greičiau praplauti ir visa kita. Kitas labai svarbus būtent šios gyvenvietės žmonėm klausimas, tai yra būtent kiaulių palaidojimas, būtent visai netoli gyvenamųjų namų, plus tokioj vietoj, kurie gali apačioj tekėti, gali eiti šaltinių, ta prasme, gysla, vandens gysla ir aplamai. Nu, jūs įsivaizduokit, 25 tūkstančius kiaulių palaidoja vienoj bendroj, kaip sakau, bratskąją magylą. Tai jūs įsivaizduojat, kas darosi, koks žemės užkritimas ir kas ten aplamai, kas ten darysis. Ir visas tas viskas nusies į toliau, į giluminius vandenis. Tai čia yra baisu, tai yra, jeigu, aš nesuprantu, kaip galima taip daryti. Rytoj, aišku, mes bandysim visą tai įsiaiškyti, koks gruntas, taip toliau, taip toliau. O šiandien aš jums noriu parodyti šitą fantasmagoriką, kokia Jonavos rajone vyksta. Tai vat, šitas ženklas ir kelias uždarytas jau 2 savaitės, jūs įsivaizduojat, žmonės važinėja ratais aplinkui, nes mes, pasirodo žmonės, mes esam šito afrikinio kiaulių maro nešiotojai, mes galim jį išplatyti, išnešiuoti. Visiškas marazmas. Gerbimieji, tai yra visiškas marazmas, tai eilinis kartas durninimas tautos. Ir štai dabar mes važiuosim toliau, žiūrėsim, kaip yra, parodysiu jum, kaip yra palaidotas, nu, tos kiaulės visos yra, koks gruntas, koks atstumai, taip toliau, taip toliau. Štai, gerbėmieji, mes atvykom į vieną iš sodybų, kuri randasi maždaug už 800 metrų, 800, nu nebus čia kilometro, tikrai niekaip, nuo tos masinės kapavietės tariamos. Kitas dalykas labai svarbus, tai yra būtent tai, kad buvo pažymėta, kad, reiškia, kiaulės užkasinėjamos ir tenai molis, tenai vandens pralaidumas labai mažas ir tikrai nepakenks gruntiniams vandenims ar ten giluminiams vandenims ir taip toliau, ir taip toliau. Buvo čia viskas nuramita. Plius noriu pastebėti, valstybėje, kurioje tyrimai yra atliekami mėnesiais, šitas tyrimas, žemės tyrimas, buvo atliktas per naktį. Kitas labai dar įdomus faktas, kad būtent kiaulės buvo visos užkastos žemėje, kuri priklauso būtent Šilų šitam kiaulių kompleksui. Ir tenai visiškai riba baigėsi prie pat riba, viskas tvarkoj su ūkininkų žeme. Ta prasme, įsivaizduojat, va toks, nu, toks kazusas įdomus. Ir kas, sakau, kas įdomiausia, kad šiuo metu dabar kenties visi Šilai būtent nuo šitos masinės kapavietės. Aš puikiai suprantu, kad, nu, reikia, aišku, jeigu ten jau taip yra, jeigu toksai debiliškas chaosas ir bus būt debiliškas visas šitas sambrūzdis padarytas, šio bomba atominės sprogo, čia visa kita, taip toliau, viskas gerai, reikia utilizuot. Bet, prašau, ten laukai, ten, kur žmonės negyvena, galų gale kažkur, tai reikia surasti tokią vietą, kur tikrai niekam niekas nepakenks, nei tiem vandenim niekas. 25 tūkstančiai kiaulių užkasta, štai va tenai tuose kalbuose, matot? Ir esmė yra tame, kad viskas yra įvykdyta, va, žmonės ten sodyba, čia sodyba, ir aplinkui visus, va, žmonės. Ir, nu, jūs įsivaizduokit tokią krūvą lavonų ir ties viskas sėsi giluminius vandenis. Kas toliau darysis? Bandysim dabar daryti kitą dalyką. Mes, kol davažiavom iki čia, turėjom apvažiuoti kokių 10 km ratą.
kelias visiškai negreideriuotas, visiškai nepasiruošta šitam visam dalykui. Tai yra reiškia, kad nu, tiesiog žmonės laikomi šiukšlėmis. Da jūs nieko, mes jums pasakėm, jūs darykit ir viskas, jūs jiems nusispjaut, jiems nusišiktant jūsų visų. Ir esmė yra tame, kad vat, rytoj atvažiuos ministras iš Šilus, tai jau rytoj jau viskas, jau rytoj pamatysit, bus žalia šviesa, jau nebus jokių ženklų, viskas, jau dabar viskas utilizuota, virusas jau neplinta. Dabar dar vienas, stovi policijos pareigūnai, aš dabar nueisiu ir paklausiu policijos pareigūnų, ar jiem buvo duota kažkokios spec priemonės, ar dar kas nors, juk jie tada gaunasi viruso nešiotojai. Tai vat, dabar sekantis mūsų objektas tyrimo bus būtent policijos pareigūnai. Štai matot masinį kapavietę to tipo menamo užkrato, kuris yra ale labai pavojingas kažkam. Ir štai čia, va kitoj pusėj gatvės, va, gyvenamai, nameliai, tenai irgi va, visa gyvenvietė. Ir va, štai toks va, vyksta va, procesas. Toliau noriu pastebėti, kad šiandien nors ir sekmadienis ir toksai didžiulis bumas, bet tenai tie, kas stovi, visi viskas stovi ir kažkodėl tai nedirba. Reiškias žmonėm išeiginės. Tai vat irgi labai toksai įdomus kazusas. Dabar aš einu iki policijos pareigūnų ir paklausiu jų, ar jiem išduotos yra spec priemonės, ar dar kas nors, kaip tai viskas, kaip jie į tai reaguoja. Labą dieną. Pakalbėti jūs norėjau biškai. Jo. Žiūrėk biškai. Man čia žmogus mane atėjo. Nu, aš pasakysiu vėliau. Nu. Žiūrėkit, kokiais sumetimais eismas sustabdytos? O jūs kur nori pavažiuoti? Aš noriu pravažiuoti čia tiesiai, bet tie prasme planai, kodėl eismas sustabdytas, pavyzdžiui, šituo keliu. Ir va, pavyzdžiui, kodėl mes važiavėm per aplinkinį ir niekas neparuošta, jokie važiavimo ženklai, niekas, neišgreideriuotas visiškai kelias, visiškas marazmas padarytas, totalus, aš ne ant jūsų, bet aš tik klausiu, dėl ko. Man tas įdomu, nes aš kadangi aš dirbu 10 metų su vakcinom, dirbu su chemija ir puikiai žinau, man kiek kokio lygio čia yra marazmas visas padarytas. Ir toj bus Sinkevičius, mes su juo pašnekėsim, ir toj, aišku, Sinkevičius yra visiškas glūšių šitoj srityje, jis visiškas. Kas tas Sinkevičius? Ministras ūkio. A, tai va. Domėkitės, kas valdo Lietuvą. Ir esmė yra tame, kad man, pavyzdžiui, tiesiog įdomu, va, pavyzdžiui, jūs kaip pareigūnai, gerai, jeigu jūs dabar čia vat, uždraudė eismą, važinėt, kokiais sumetimais, man, ką jums sakė, pavyzdžiui, dėl ko eismas uždarytas? Nu, dėl to, gal to maro, kad... Nu, gerai, tai žmonės pavažiuodami su mašina, ką padarys, užkrės ar kaip? Nu, mums to nepaaiškinu. Nu, bet jums irgi pačiam jokinga, ne, va, šitas visą marazmą. Aš tai leidžiu, man... Nu. Leidžiu, tai žiūrėkit, dabar esmė yra tame, kad jūs, jums pavyzdžiui, gerai, jums pasakė, kad va, užkrėst vis, bet jūs, va, jūs niekad neparuoštas. Jūs matėt, kaip žmonės atrodo, kaip dirbantys pareigūnai dirba už tuose, to prasme, nu... Tai aš žinau, nu, su celofanai, su kaukiam, su visko, taip, o kodėl jūsų tada neparuošė, ir jeigu čia tokį burbulą visur išputė? Čia šis bardakas, blekoks. Nu. Tai aš apie ką ir kalbu, ir esmė yra tame, kad aš tiesiog jūsų norėjau paklausti, ar ta prasme, ar jūs informavo, jūs pavyzdžiui, jūs aprengė patitinkamai ar ne. Dabar jūs gaunasi užkrato nešiotojas, taip? Nes jūs esat užkrato zonoje, taip išeina, ne? O žmonės pravažiuojantys su mašina, jeigu jis pravažiuoja su mašina, ką jis čia gali padaryti, kaip jis gali užkrėsti, kaip jis gali išplatyti? Taip, mano kelio. Nu, bet su logika prasilenkia biški šitie, kaip gali, aš sakau, aš 10 metų dirbu su skiepų žala, tai yra su vakcinam, dirbu su chemija, ta prasme, su visko, aš visą tą apie virusus, visus viską irgi daug man žinau, šitas pats afrikinis maras, čia yra visiškas marazmas, keulės buvo piktybiškai užkrėstos tam, kad čia padaryti kitokias aferas, taip toliau finansinės. Na, tai va, ir esmė yra tame, kad čia toks burbulas.